Norbertas Giga. Iš Kėdainių. Agurkinis. Aš Benas Greitiūnas. Aš Benas Greitiūnas. Man prakėtas mane mušo jau. Na, davai. Sveiki, aš Norbertas Giga. Aš Benas Greitiūnas. Ir čia filmų testas. 8. 7. 9. Ką aš? Tai ten išėjo 9, ar išėjo? Išėjo. Nesu matę šeimos vičio. Dudlis koks. Patrikas. Brian. Kas tas vičio suvokia? Šitas Patrikas sąlygų, kas suskrybė. Ai, nežinau, nepasakysiu. Čia klasikas, ei. Džiojami dėta. Pilk. Ne. Balk. Ne. Joda. Negali tik. Kas ne, tu rankas ne. Raudona. Ne. Joda. Ne. Geltona. Ne. Mėlina. Ne. Žalia. Aš ne. Ranką tu turi pakelt, ką tu čia? Kėliau. Ne kėliai. Palauk, dabar pagalvos. Styvas, ne? Džekas. Štai žinot, kas jau. Stymas. Titanikė. Tai tas Džekas. Ruslos. Oranžinės. Jodas. Jodas, biodegos. Nežinai, balas. Geltonas. Mėlynas. Prisijunk prie mūsų ir paspausk subscribe.